Pavasaris, žengia pavasaris jaunas, ir nuotaka saulę jis veda, ir visą pasaulio nenykstantį grožį jisai padovanoti jai žada. Patiesiu po kojom tau kilimą žalę, papuošiu tau galvą, padangę gilę, tau pievas gražiausių žiedų dovanosiu, Lakštingala krūmos, gegutė šile. Lai žydi, lai skamba, tegu mėlynuoja pasaulio grožybė visa. Patvindysiu ežerą, veidrodį lygų, spindėsi tu jo bangose. Ei, žmonės, pažvelkit į platų pasaulį. Ar žvelgsit aukštyn, ar žemyn vandenin? Visur mano nuotaka, visur mano saulė, šypsodama žiūri auksinėm akim. Pavasaris, žengia pavasaris jaunas, ir nuotaka saulę jis veda. Ir visą pasaulio nenykstantį grožį jisai dovanoti jai žada. Sveiki! Sveiki visi brangūs žiūrovai, mūsų svečiai, kolektyvų dalyviai, šokėjai, atvykę iš įvairiausių Lietuvos kraštų, atvežę gerą nuotaiką, smagų tautinio šokio verpetą, jau į kurį įsuko Žiežmarių kultūros centro tautinių šokių kolektyvas Skaisgyje su savo šokiu Pasveikinimas, choreografija Stanislovo Vaitkevičiaus. Paplokime tą. Taigi šiandien atvelykis, o lauke įsisiubavęs pavasaris. Ir kol nenustelbė gamtos garsų rėkiančios žoliapjovės, be gailesčio rėžiančios visą žalumą ar ir tą pienės geltonį, kartu su šokių muzikos garsais pasidžiaukime pavasariu, pasidžiaukime vieni kitais. Tautinėme šokių festivalyje Žiežmarių kviestinis. Nuo 2003 metų Stanislovo Vaitkevičiaus Skaisgyjos klubo ir kultūros centro festivalis buvo rengiamas visą dešimtmetį. Po ilgos ligos palikus Stanislovui mus džiugu, kad Skaisgyje neišsivaikščiojo, o kolektyvo poros tvirtai susikibusios šoka. Ko ir labiausiai norėtų pats Stanislovas Vaitkevičius, likęs mūsų atmintyje kaip puikus choreografas, klubo vadovės, vadovas likęs šokiuose, kuriuo šoka Lietuvos kolektyvai visoje Lietuvoje ir už jos ribų. Taigi, dar kartą sveikiname jūs po Žiežmarių Lietuvos mažosios kultūros sostinės vėliava jau atgimusiame tautinių šokių festivalyje Žiežmarių kviestinės ir kviečiame geriausius Lietuvoje liaudiškų šokių kolektyvus eisenai per mūsų sceną. Taigi, Kruonio kultūros centro vyresniųjų šokių kolektyvas Vaivoras šokių kolektyvo vadovė Aušra Kulnickienė. Plojam laukam! Panevėžio bendruomenių rūmų vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvas Miestelėnai. Šokių kolektyvo vadovė Zita Rimkuvienė. Sporto ir kultūros centro vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Ąžuolas, šokių kolektyvo vadovė Zita Vaškelienė.
bendruomenės Balbieriškis tautinių šokių kolektyvas Ringis, vadovas Raimundas Markūnas. Centro vyresniųjų tautinių šokių kolektyvas Vijūnas, kolektyvo vadovė Angelė Pačiasienė. Žiežmarių kultūros centro tautinių šokių kolektyvas, vadovė Birutė Zutkovienė. Kolektyvas
Vaivoras, šokių kolektyvo vadovė Aušra Kulickienė. Thank you.
Taigi, o į sceną kviečiame Kauno rajono Garliavos sporto ir kultūros centro vyresniųjų liaudiškų šokių grupę Ąžuolas. Grupei vadovauja Zita Vaškelienė. Thank you.
Taigi, Panevėžio bendruomenių rūmų vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvas Miestelėnai, šokių kolektyvo vadovė Zita Rimkuvienė. Thank you.
pakviečiame kaimo bendruomenės Balbieriškis tautinių šokių kolektyvą Ringis, kuriam vadovauja Raimundas Markūnas. Thank you.
mūsų artimiausius kaimynus – Elektrėnų kultūros centro vyresniųjų tautinių šokių kolektyvą Vijūnas, vadovė Angelė Pačiasienė. Trumpai apie patį kolektyvą. Kolektyvas šoka jau 20 metus. Narius vienyje ne tik tautinis šokis, bet ir kiti panašūs pomėgiai – bendravimas, tradiciniai šventės, kelionės. Per pastaruosius kelerius metus šokta tarptautiniuose festivaliuose Vengrijoje, Makedonijoje, Italijoje, Graikijoje, pasaulinėme šokių festivalyje Olandijoje. Kolektyvo giedama tautiška giesmė skambėjo net Serbijoje. Vijūnas mielai dalyvauja šokių kolektyvų organizuojamose šventėse Lietuvoje, o savo bičiulius kiekvieną pavasarį sukviečia į tradicinę šokių pynę. Kolektyvo kredo – šokis suartina, šokis gyvenimą lengvina. Taigi, Vijūnas šoka. Vijūnas – choreografija Stanislovo Vaitkevičiaus ir Subatos vakare – choreografija Eduardo Žičkos, harmonizuota Vytauto Bagdono. Thank you.
šventės šeimininkus Žiežmarių kultūros centro vyresniųjų tautinių šokių kolektyvą Skaisgyje, vadovė Birutė Zupkovienė. Šokių kolektyvas aktyvus rajono švenčių, įvairių renginių, festivalių, respublikinių, tarptautinių konkursų dalyvis. Tai Žiežmarių šokių ambasadorius Italijoje, Čekijoje, Vengrijoje, Latvijoje, Makedonijoje, Austrijoje. Palaiko draugiškus ryšius su daugeliu Lietuvos šokių kolektyvų. Nuolatinės respublikinių dainų švenčių dalyvis. 2011 metais kolektyvas buvo už savo veiklą įvertintas aukso paukštės nominacija. Kolektyvas dar sugrįš, bet dabar scenoje Žiežmarių kultūros centro tautinių šokių kolektyvas.
Thank you.
labai sušoktas paskutinis šokis. Taip gausiai suskaičiavo virš 100. Taip pat labai ačiū vadovams, kurie paruošė puikiai kolektyvus. Ačiū mūsų vadovei, kuri atgaivino mūsų tą šventę. Ir Irenai ačiū taip pat. Ačiū jaunimui, kurie labai smagu, kai matai, kad yra pamaina. Ir tikrai graži pamaina. Taip pat ačiū Stanislavui. Jis turbūt matomus iš viršaus, kadangi jis buvo pirmasis, kuris šitą festivalį organizavo, dabar mes lygtai ir pratysim. Ačiū visiems.